Audrau, kas Gruzijoje vyksta? Revoliucija, perversmas ar dar kas nors? Šiandien per anksti atsakyti į šitą klausimą. Viskas priklausys nuo to, kaip pasibaigs šiandieniniai įvykiai Gruzijoje. Žinoma, tai gali būti ir vyriausybės pasikeitimas, tai gali būti priešlaikiniai rinkimai ir gali tiesiog užgesti duotoji situacija. Aš manau, kad reikalas eina į priešlaikinius rinkimus. Na, kalbėti apie tai, kad šiandieninė Gruzijos valdžia yra prorusiška ir kad tai yra nukreipta visas šis judėjimas prieš prorusišką valdžią, tikrai nereikėtų. Būdamas pakankamai senas Gruzijos gyventojas nuo 2000 metų ir pažindamas daug šitų žmonių, aš žinau, kad jie nėra prorusiški. Bet jie nesuvaldė situacijos ir atsakė į tam tikras provokacijas netinkamų būdų. Kita vertus, jie jau labai ilgai valdžioje ir tiesiog įkyrėjo žmonėms. Jaunimui suvokus, jog šios valdžios politika gali uždaryti Gruzijai, o ir jiems kelius į vakarų pasaulį, motyvas protestuoti atsirado. Ir galbūt tai yra gerai, nes pernelyg ilgai užsisėdėjusi savo vietoje valdžia, kokia jinai nebūtų, jinai užrūksta. O ar galima teikti, kad tai yra susidūrimas tarp, tarkim, Rusijos ir vakarų per Gruziją? Na, manau, kad tame būtų nemažai tiesos, nes provokavo šią situaciją Gruzijos valdžios ketinimas priimti įstatymą, kurio žmonės gaunantis maždaug penktadėlį savo pajamų organizacijos iš užsienio būtų įvardinami kaip užsienio agentai. Bet kalbėt, kad čia uždaromi keliai vien vakarų pagalbai, būtų naivu, kadangi Rusija negavusi pakankamos paramos savo idėjams ir ketinimams Gruzijoje per šiandien valdžioje esančią Gruzijos svajonės partiją, tai yra Bidzinos Ivanišvilio partija, pradėjo kurti savo partiją ir pradėjo finansuoti eilę politinių struktūrų ir politinių jėgų Gruzijoje. Todėl duotas įstatymas, jis buvo nukreiptas į užsienio kišimąsi į situaciją Gruzijoje. Deja, šiandieninė valdžia nesugebėjo to pakankamai iškomunikuoti, nesugebėjo to paaiškinti žmonėms. Aš noriu atkreipti visų dėmesį, jog didžiulis Rusijos pabėgėlių skaičius į Gruziją, yra skaičiuojama daugiau nei 200 tūkstančių žmonių, yra pakankamai didelis pavojus šiai šaliai, per juos ateinantis pinigai ir tam tikrų struktūrų kūrimas taip pat yra pavojingas. Kita vertus, šie žmonės Gruzijoje ne visi yra Putino politikos priešininkai. Eilė jų yra tiesiog infiltruoti į Gruzijos gyvenimą ir šiandien jie labai stipriai iškreipia šalies gyvenimo politinį vaizdą. Aš manau, jog mes dar turime šiek tiek palaukti, kol paaiškės, kokie yra tikrieji protestuojančių politiniai motyvai, kol ketinimas tik tai užprotestuoti tam tikriems asmenims nepriimtina įstatymo svarstymą ir vėlesnį priėmimą parlamente turi pasibaigti kitų naujų reikalavimų išryškinimų. Taigi aš manau, kad artimiausiu metu tokie reikalavimai bus. Ir kaip ten nebūtų, tautos balsas yra Dievo balsas. Aš manau, jei Gruzija eis į naujus priešlaikinius rinkimus, tai šiandieninė situacija tai nebus pats blogiausias variantas pačiai Gruzijai, pačiam Sakartvelo. Nes nepasitikėjimas valdžia, jisai reikalauja naujų demokratinių rinkimų ir aš tikiu, kad jie tokie bus. Jų metu ir paaiškės, ar Gruzija yra pasiruošusi
keisti tokį, na, savo pagrindinę kryptį, ar toks aiškus antisakašvilinis kursas, kuris labai dažnai Europoje ir Jungtinės Amerikos valstijose buvo tapatinamas su, reiškia, nenoru jungtis europinės struktūras ar NATO, bus pakeistas. Nes, kaip nebūtų keista, šiandieninė Gruzijos valdžia sakė visiems, taip, mes norime į Europą, taip, mes norime į NATO, bet jūs tiesiog nesikiškit į mūsų reikalus, stumdami į valdžią atgal Saakašvilio ir jo grupuotės. Na, deja, vakarų politikai viską priėmė labai vienareikšmiškai ir toks primityvus požiūris, kad jeigu tu už Saakašvilį, tai tu už Europos Sąjungo, NATO ir Jungtinės Amerikos valstijas, iš esmės pasitarnavo tam, kad Gruzija ilgam laiku būtų atstumta nuo rimtų reformų ir jungimos į europinės struktūras. Ir čia reikėtų kalbėti daugiau apie, na, labai primityvų Europos Sąjungos ir Jungtinės Amerikos valstijų požiūrį, taip ir nesuprantant politinių procesų esmės. Šiandien dėja kito kelio nėra. Manau, kad priešlaikiniai rinkimai būtų pats sveikiausias sprendimas, kuris atvestų naujas jėgas į Sakartvelo valdžią ir sudėtų visus taškus.